O dabar šiek tiek kultūros. Aušros teatro studija kviečia visus į spektaklį Baisi pjesę pažiūrėti pagal Gintarą Beresnevičių. Eime įsitikinti, ar iš tikro čia tai baisu, kaip atrodo. Spektaklis turi tarsi dvigubą vaizdinį takelį. Iš pirmo žvilgsnio lengva, interaktyvia ir kiek infantilė forma minimalistiškai sužaidžiamas, tačiau talpinanti savyje daug aktualių temų. Na, idėja ir tema iš tikrųjų yra apie vaiką. Apie vidinį mūsų vaiką, kurį kiekvienas turim savy giliau ar kažkas paviršiui turi. O kaipgi pasiruošimas be įsimintinų akimirkų? Tai galiu pasakyti, kad prieš premjerą mes repetavom iki 4 nakties, nes mums taip norėjosi viską išbaigti. Aišku, dažniausiai būna, kad viskas vyksta kaip ir tikriem studentam paskutinę naktį, bet tai mums taip reikėjo tada, padaryti iki galo ir padaryti taip, kaip turi būti. Bet paskui ėjome, nevažiavo joks transportas ir mes ėjom per miestą ir jautėmės, kaip nudirbę gerą darbą labai. Kiekviena baimė turi savo tamsų kampą mūsų vaikiškoje pasąmonėje. Galų gale kiekvienas iš mūsų vaikystėje mokomės vyriškumo ar moteriškumo. Archetipiškai, bei pritaikydami aplinkoje matomos modelius, kurie dažniausiai būna komiški ir garantuoja vienintelę realybę – anekdotišką lyčių nesusikalbėjimą. Aš esu pati geriausia ir aš labai mėgstu su savo draugais būti, žaisti daug žaidimų visokių ir valgyti daug bananų. Vincukas yra mano draugas didžiausias ir aš jį kartais myliu. Tačiau jisai kartais su Vladuku labai užsima visokiais reikalais ir tada mane nervina. Ir dar su Katinėliu aš labai mėgstu būti. Ir va. Bet su Katinėliu yra labai liūdna istorija, nes Vladukas... Šį spektaklį pastatyti nėra lengva, tačiau būta ir linksmų akimirkų. Aktoriai teigia, kad vien į jų repeticijas pažiūrėjus būtų galima pastatyti atskirą spektaklį. Matytumėt mūsų repeticijas iš tikrųjų. Visada per repeticijas velniškai gaunam daug velnių nuo režisierės, nes mes kai pradedam svaigsti, kai pradedam improvizuoti, kai pradedam... Išnekėti. Malti ten, tai būna be galo, be krašto. Tai iš tikrųjų repeticijas kartais netgi reikėdavo pasižiūrėti vietoj spektaklių. Aktoriai teigia, jog studentai, netėję pažiūrėti spektaklio, praleido labai daug. Tai čia paprasta. Nepatyrę, ką tarsio? Ja, nežino, ką tai reiškia. Paprasta, jie tiesiog gailėsis dabar. Neapsišvietė. Visiškai. Taip. Turi gailėtis. Tai jie jau čia vienareikšmiškai gailis ir tikrai yra ko gailėtis, nes o papasakos dėl ko gailėtis, tai vat žiūrovai buvę čia. Nenusiminkite tie, kurių čia nebuvo. Tik jeigu kada išgirsite, jog jūsų mieste vyks baisi pjesę pažiūrėti, net nedvejokite ir bėgte užsiimti savo kėdės.